Dainymetis. O, aš žinau šią dainą. Tai muzikos ritmas. Taip, iš pradžių judinkit savo galvą. Judinkime galvas pagal muzikos ritmą. Judinkim galvas pagal muzikos ritmą. Judinkim galvas pagal muzikos ritmą. Štai kas ritmas mums yra. Ar judinat savo galvą? Taip. Dabar judinkit pečius. Judinkim pečius pagal muzikos ritmą. Judinkim pečius pagal muzikos ritmą. Judinkim pečius pagal muzikos ritmą. Štai kas ritmas mums yra. Man patinka judinti pečius. Dabar galim trepsėti kojom. Trepsėkim kojomis pagal muzikos ritmą. Trepsėkim kojomis pagal muzikos ritmą. Trepsėkim kojomis pagal muzikos ritmą. Štai kas ritmas mums yra. Žinau, ką turime daryti toliau. Mes galim plot rankom. Gera mintis, Bela. Taip, plokime rankomis pagal muzikos ritmą. Plokime rankomis pagal muzikos ritmą. Plokime rankomis pagal muzikos ritmą. Štai kas ritmas mums yra. Dum, dum, dum. Sveikas, Dudlai. A tu pavėlavai, mes pabaigėm savo dainą. Ne, aš tik atėjau pasakyt. Ar norėjai paplot rankom kaip mes, Dudlai? Ne, aš net neturiu rankų, aš tik... A, norėjai trepsėt kojo muzikos ritmu, Dudlai? Ne, šunis turiu letenas, aš tik atėjau. Ar norėjai judint galvą muzikos ritmu? Ne, aš tik atėjau pasakyt, kad Maksas jūs kviečia. O, iš karto nesakėjome, nagi. Aš bandžiau, nebežinau. Visi susirinkit čia, mes turim kai ką ypatingo šiandien pažiūrėti. Ką žiūrėsi, Maksai? Apie orkestrą. Turėjo meni, kai žmonės gruoja daug muzikinių instrumentų visi kartu, kai trimitai ir gitaros visi kartu, taip? Mylai, teisingai, mylai. Tik mes ne iš karto apžvelgsime visus instrumentus. Ne, šiandien pradėsim nuo mušamųjų. O, sumušimas man tai buvo. Tikrai, Bela, kai dar buvau mažutė, aš nukritau nuo dviračio ir susitrenkiau galvą. Daktarai sakė, kad turiu sumušimą. Ne, Bela, ne apie tai kalbėsim. Mes aptarsim orkestro mušamuosius instrumentus. Tai reiškia, kad tuos instrumentus muši arba kratai, kad gautum garsus. Kaip būgnai. Teisingai, Džeikai, būgnai, lėkštės, gongai, bet kas skleidžia įdomų garsą, kai jį trenki. Oi, man jie patinka! Bang, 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 bang! Maksai, kas už durų? Šaunu. Kas ten galėtų būti? Nelaukiu jokių svečių. Sveiki, čia aš. Tai Džiūdė. Sveika, Džiūdė. O, dėkui, milai, aš pamiršau raktus. Izlė, prašau, palauk. Sveika, Izlė. Sveiki, visi. Gerai pasivaikščiojai. O, tai buvo šaunu. Ką tu ten turi, Džiūdė? Tai surprizas. Nagi, pasakyk mums, Džiūdė. Nu, tai dėžė pilna daiktų, kuriuos kažkas davė, kad galėtume žaisti su jais. Kokių daiktų? O, mano Maksas nori jūsų dėmesio. Geriau eikite ir paikite daryti tą, ką pradėjot. Gerai. O kas tavo dėžė, Džiūdė? Vėliau galėsit ją peržiūrėti. Aš geriau jau duosiu Izlį atsigerti. Yra ištroškusi po bėgimo. O tai prašyčiau, Džiūdė, man reikia vandens. Ir man reikia užkandžio. Na, eime, šunys. Iki, Džiūdė. Iki. Gerai, paspaus mygtuką, Bela, ir susipažinkit su orkestro gidu Mango. Valio! Ponios ir ponai, sveiki atvykę į orkestro puslapį. Galėsit pažiūrėti į instrumentus ir išgirsti, kaip jie skamba. Ir aš taip pat jums padainuosiu dainą. Galit pasirinkti bet kokį orkestro sritį. Styginius, mušamuosius, medinius, pučiamuosius arba varinius pučiamuosius. Mes norim mušamųjų. Teisingai, Bela. Mušamieji. Sveiki atvykę pas mušamuosius. Nėra jokios prasmės jų tildyt. Tai instrumentai, kuriuos trankai ir purtai ir klausai, kokius garsus jie skleidžia. Instrumentai, mušamieji. Gali mušti, gali purtit, gali skambėti, gali priversti varpelius judėti.
bells ring. Puiku. Dabar metas jums susipažinti su mušamųjų šeima. Įsijauskite ritmą. Pirmas yra labai smagus. Jo vardas yra timpanas. Jis skleidžia bumsinti garsą. Didžiojo būgno garsą sudrebins žemę. Lėkštės stuksensi, lėkštės daužysi. Cymbals roll. Cymbals smash. Tu kartu jie sutrenksi, kad lėkštės dundėtų. Pagrok melodiją ksilofono. Ir klausykis jo medinio tono. Lėkščių garsas garsus, o trikampėlio švelnesnis. Ir visus mušytų lasdelę. Čia marakos, tu kratai jas. Šitas guiro braukimui. Pridėkim būgną. Gerai. Arklio risnojimui naudok medžio gabalėlius. Gali skambinti, gali skamptelėti, gali daužyti, gali sutrenkti, gali purtyti, gali braukyti, gali trankyti, gali talžyti, gali trinktelėti. Bet negali jų nutildyti. Tai orkestro dalis. Ir vadinamai mušamieji. O, tai buvo nustabu, valio. Valio. Ar galim daugiau pažiūrėti, Maksai? Ar galim? Na, palaukim rytoj, žiūrėkai. Tada galėsim daugiau sužinoti apie orkestrą. Gerai. Tai ką mes dabar veiksim? Žinau. Išsiaiškinkim, kas yra džiudės dėžėje. Taip.